Labas vakaras, brangūs žiūrovai. Sveikinuosi su jumis penktadienį, birželio 30 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Kreipimasis į Jonavos rajono verslininkus. Ar jau suplanavote, ką veiksite Liepos mėnesį? Vakcinos nuo žmogaus papilomos viruso. Prijungti kultūros įstaigas yra tikslinga. Penktadienio pamokslas. Socialinės paramos skyrius dėkoja prie iniciatyvos prisijungusiems verslininkams bei kviečia ir kitus likti nebejingais ir pasirūpinti, suteikiant įvairių nuolaidų prekiams ir paslaugoms šeimoms, auginančioms 3 ir daugiau vaikų. Kiek anksčiau buvo kreipiamasi į Jonavos rajono verslininkus su prašymu apsvarstyti, ar jie galėtų suteikti įvairių nuolaidų prekiams ir paslaugoms šeimoms, auginančioms 3 ir daugiau vaikų, nepriklausomai nuo šeimos finansinės padėties. Savivaldybės administracija savo ruoštų žadėjo, esant dideliam susidomėjusiųjų ir prie akcijos prisidedančių verslininkų skaičiui, pagaminti specialias korteles ir išdalinti jas daugiavaikiams šeimoms, nuolat atnaujinti ir administruoti jų sąrašus ir viešinti šią akciją. Dėkojama tiems, kurie atsišaukė į kvietimą, tačiau atsiliepusių verslininkų nebuvo tiek, kad daugiavaikės šeimos ženkliai pajustų šios kortelės teikiamą naudą. Šios iniciatyvos nepamirštame ir labai tikimės sulaukti rajono verslininkų pasiūlymų, kaip galima padėti šeimoms, auginančioms 3 ir daugiau vaikų. Ar jau žinote, ką veiksite Liepos mėnesį? Jei dar nesuplanavote, visuomenės sveikatos biuras kviečia stiprinti sveikatą kartu nemokamose renginiuose. Kiekvieną Liepos trečiadienį vakarais 19 val. Joninių slėnyje jūsų lauks šokių studijos šok ir tu treneriai Rūta ir Augustinas. Jie pradės mūsų Liepos mėnesio užsiėmimus. Taip pat Liepos mėnesį pakviesime mamas su 3-4 metų vaikučiais į šokių pamoką. Piešime fraktalus, bus molio lipdymo pamoka. Kas norės, galės ateiti pirmos pagalbos mokymų pasimokyti su visuomenės sveikato biuro specialistėmis. Taip pat dar vyks vienas užsiėmimas šokliųjų treniruočių su kango džium šokliukais. UAB Ridikiukas pakvies vaikus į linksmus vaikų žaidimus. Taip pat mėnesį užbaigs Strong by Zumba, tos pačios šokių studijos renginys. Tai va tiek visuomenės sveikatos biuras kartu su partneriais numatė renginių Liepos mėnesį, kviečiam dalyvauti. Visi mūsų renginiai nemokami, esant nepalankioms oro sąlygoms, renginiai bus perkeliami į naują sporto areną. Apie tai skelbsime visuomenės sveikatos biuro tinklapyje, taip pat Facebook'o paskyroje Jonavos Joninių slėnis ir Jonavos visuomenės sveikatos biuras. Lankykitės, dalyvaukite mūsų renginiuose. Nauja vakcinos nuo žmogaus papilomos viruso siunta keliauja į gydymo įstaigas. Užkrečiamų lygų ir AIDS centro duomenimis šių metų birželio 23 dieną Lietuva pasiekė nauja 7500 Silgard vakcinos dozių nuo žmogaus papilomos viruso siunta. Jis skirta 11-mečio mergaičių skiepijimui nuo žmogaus papilomos viruso, kurioms jau skiepita pirma šios vakcinos dozė. Asmens sveikatos priežiūros įstaigos pildydamos paraišką vakcinai gauti privalės nurodyti pirmą vakcinos dozę paskiepytų mergaičių skaičių nuo 2016 m. rugsėjo, kad iš užkrečiamų lygų ir AIDS centro vakcinų sandėlio būtų išduoti tikslus vakcinos kiekiai skirti mergaičių skiepijimui. Nuo praeitų metų rugsėjo 1 dienos iki šių metų birželio 1 dienos iš viso pirmą vakcinos doze paskiepytos 5725 mergaitės. Europoje į nacionalinius vaikų profilaktinių skiepijimų kalendorius mergaičių skiepijimus nuo žmogaus papilomos viruso yra įtraukę 20 šalių. Didžiausias mergaičių skiepijimo apimtis nuo žmogaus papilomo viruso yra pasiekusi Jungtinė karalystė, o kitose šalyse skiepijimo apimtis siekia 80%. Iki šiol Lietuvoje pagal statistinę ataskaitos formą profilaktinių skiepijimo ataskaitą kasmet savo lėšomis pasiskiepydavo nuo 500 iki 700 mergaičių iki 18 metų amžiaus. Pasaulyje gimdos kaklelio vėžys užima 4 vietą tarp dažniausiai pasitaikančių vėžio formų. Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis 2012 metais pasaulyje gimdos kaklelio vėžių sirgo apie 530 tūkstančių moterų.
Europoje gimdos kaklelio vėžys yra antroje vietoje po krūties vėžio ir kasmet registruojama apie 33 tūkstančius susirgymo atvejų. Lietuvos vėžio registro duomenimis kasmet Lietuvoje gimdos kaklelio vėžys nustatomas iki 500 moterų, o mirtingumas siekia 10 atvejų 100 tūkstančių gyventojų ir tai vienas iš aukščiausių rodiklių Europos regione. Vyresnės mergaitės tėvai ar globėjai nuo žmogaus papilomos viruso gali paskiepyti savo lėšomis. Sudaryta darbo grupė mano, kad prie Jonavos kultūros centro prijungti Jonavos savivaldybės teatrą ir Jonavos krašto muziejų būtų tikslinga ir siūlo rajono tarybai svarstyti šį klausimą. Darbo grupė atidžiai išnagrinėjusi visų trijų įstaigų veiklą, remdamasi Jonavos rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos ataskaita dėl Jonavos krašto muziejaus veiklos, įstaigų vadovų veiklos ataskaitomis ir išvadomis ankstesnės darbo grupės, sudarytos minėto audito duomenimis įvertinti mano, kad trys įstaigos galėtų veikti kaip viena ir tai būtų naudinga tiek pačioms įstaigoms, tiek rajono gyventojams bei svečiams. Prijungimas grupės narių nuomonė ne tik pagerintų įstaigų veiklos kokybę, bet ir sutaupytų valdymo išlaidoms skirtų lėšų. Tikimasi, kad prijungus įstaigas ženkliai pagerėtų jų ūkinė bei administravimo veikla. Būtų efektyviau naudojami jau sukaupti trijų įstaigų materialiniai ir žmogiškieji resursai. Būtų galima vienyti jėgas, glaudžiai ir efektyviai bendradarbiauti tarpusavyje, įgyvendinti ir išplėsti jau anksčiau vykdytas funkcijas. Prisijungimas ne įstaigų funkcijų naikinimas, priešingai, norima, kad visos iki šiol vykdytos visų trijų įstaigų funkcijos išliktų. Darbo grupės narių nuomonė verta atkreipti dėmesį į šiuos esminius argumentus. Būtų suaktyvinta, taptų labiau matoma ir plėtojama kultūrinė, muziejinė, teatro meno veikla, o tai nauda tiek rajono gyventojams, tiek ir svečiams. Nors rajono gyventojų mažėja, bet likusiųjų, o ir miesto svečių lūkesčiai auga. Integruota kultūrinė veikla vienas iš tokių lūkesčių. Reikia galvoti apie naujas, inovatyves kultūrinės veiklos formas, o įstaigų sujungimas – pirmas žingsnis to link. Būtų optimizuotos valdymo išlaidos, sutaupyta rajono biudžeto lėšų, kurių dalį būtų galima skirti veiklos plėtrai. Būtų efektyviau rūpinamasi paveldo objektų priežiūra ir apsauga, pavyzdžiui, muziejaus pastatų. Būtų racionaliau ir platesnė apimti išnaudojamos patalpos, kuriuose šiuo metu įsikūrusios įstaigos. Ženkliai išsiplėstų edukacinės veiklos formos ir plėtros galimybės. Tai itin svarbu, nes kultūra turi žmogų ir ugdyti. Krašto muziejaus, savivaldybės teatro ir kultūros centro paslaugos gyventojams turi būti teikiamos nuolat užtikrinant kokybę ir prieinamumą. Šito pasiekti dirbant vienos įstaigos sudėtyje būtų paprasčiau. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku. Gerbėsiu Kristui, gerbėmėji televizijos žiūrovai, bičiuliai, Dievo žodžio klausytojai ir skelbėjai tuo pačiu metu, nes mes visi esame tam pašaukti. Esam būti pašaukti misionieriais pasaulyje, kuriame nėra ramybės, pasaulyje niekad ramybės nebuvo. Toliau esam pašaukti būti pranašais, kad pranašautume viltį Jėzuje Kristuje. Na ir esam pašaukti būti taip pat apaštlais, tai yra, kad šalia esantiems žmonėms padėtume atrasti Dievo žodį, jo turinį vis geriau pažinti ir iš tikrųjų mes kartu su savo artimaisiais galėtume visi garsiai ištarti Jėzus Kristus yra viešpats. Tai štai toks yra mūsų krikščionių pašaukimas ir kiekvieną dieną mes esam kviečiami atgaivinti tą pašaukimą ir juo gyventi. Dabar 13 sekmadienis ateinantis ir girdėsim skaitinį iš antrosios karalių knygos, paskui apaštalo Pauliaus romiečiams ištrauką bei evangeliją pagal Matą. Na ir tarp skaitinių gėdosim arba kalbėsim 89 arba pagal seną numeraciją 88 psalmę. Dabar ką mes galėtume savo iš tikrųjų iš to švento rašto ypatingai taip pasisemti, pasimti būtent ateinantį sekmadienį arba iš tos ateinančio sekmadienio skaitinių bei evangelijos. Į čia toks labai įdomias istorijos, tai yra kaip pranašas Eliziejus moteriai, kuri parodė jam daug dėmesio, pranašauja iš tikrųjų taip labai efektyviai, veiksmingai pranašauja, kad tu sulauksi sūnaus po metų,
šioje vietoje tu jau glamonėsi sūnų, nors ta moteris ilgą laiką buvo nevaisinga. Taigi, kokia mintis Dievas per savo žmonės, per savo pranašus, galėtume sakyti drąsiai, per savo bažnyčią, iš tikrųjų paskelbė savo planą. Aišku, mes dar galėtume klausti, kas tas sūnus netapo pranašu Samueliu. Na, bet čia tolimesnės istorijos. Gerai, tai dabar mintis kokia skaitinyje, kad Dievas yra ateinantis į mūsų gyvenimą ir ateinantis veiksmingai. Bet tas veiksmingumas ir tas buvimas Dievo, jis turi tokį, na, savotišką svorį. Tokį svorį, kuris neretai nesutampa su pasaulio dėmenimis, su pasaulio dydžiais. Tai kitaip tariant, Dievas prabyla mums kartais nepažįstama, nežinoma kalba. Tokia kalba, kuri pranoksta mūsų supratimą, mūsų išmintį, mūsų žinojimą, pranoksta mūsų iš tikrųjų ir galimybės. Ir todėl mes visą laiką susidūrę su Dievo realybė, su Dievo žodžiu, liekam nustebę ir kita vertus visą laiką esame iššūkyje tikėjimu. Mūsų tikėjimui tai yra iššūkis. Apaštalas Paulius ką sako laiške romiečiams? Mes visi pakrikštytieji Kristuje Jėzuje esame pakrikštyti jo mirtyje. Ką tai reiškia? Tai reiškia, mes esame paimti iš nuodėmės pasaulio ir įkurdinti naujame pasaulyje. Įkurdinti tame pasaulyje, kuris duoda negestančią viltį, kuris sako, kad tikrai prašykite ir gausite, ieškokite, rasite, belskite ir bus jums atidaryta. Ir tai prieštarauja mūsų kūno kalbai. Štai kodėl aš taip, gana taip, na, galbūt sudėtingai, ar nesudėtingai, bet kol kas toks seniai jaučiasi, tai kažkoks tai neiškumas. Evangelija pagal Matą, Jėzaus žodžiai, labai aiškiai. Kas myli tėvą ar motiną labiau už mane, nevertas manęs. Kas myli sūnų ar dukterį labiau už mane, nevertas manęs. Kas neima savo kryžiaus ir nesiekia paskui mane, irgi nevertas manęs. Kas išsaugo savo gyvybę, praras ją, o kas praranda savo gyvybę, dėl manęs atras ją. Įsivaizduojat, kokia evangelija. Visiškai kiti dėmenys, negu mes esame įpratę. Kitoks žvilgsnis, kitoks pasaulio matymas, kitoks pasaulio priėmimas ir kitoks savęs iš tikrųjų išreiškimas arba na, išraiška tame pasaulyje visiškai kitokia. Jeigu mes kartais ar dažniausiai sureikšinam savo būti, savo būti, tai tuo tarpu pamatyti save kaip visiškai naujus žmonės, kurių gyvenimą Dievas iš esmės pačioje būties gelmėje visiškai pakeitė ir dovanoja visiškai kitą būti, visiškai naują, nepažįstamą, neapriepiamą, neišreiškiamą buvimą. Kokį buvimą? Buvimą su Dievu. Bet tam reikia vieno labai svarbaus dalyko, tai yra pastovaus žvilgsnio į Dievą ir visiško pasitikėjimo Juo. Aukščiausias, labiausiai vertinamas santykis turi būti santykis su Dievu. Mes, kai žvelgiam į savo gyvenimą, mes ką pamatom? Kad tikrai taip nėra. Vertinam sėkmę, sveikatą, santykį su artimais žmonėmis, kad jiems sektųsi tokius, na, mums artimus labai svarbus dalykus. Ir mums baisu tą paleisti. Nes atrodo, jeigu mes tos dalykus paleisime, kažkas įvyks, prarasim kontrolę ir neaišku, kaip čia gali mums atsitikti. Tuo tarpu Viešpats Jėzus rodo visiškai kitą kelią ir prisiminkim kitą jo vietą, kuris jis sakė, palaimintas, kas nepasipiktins manimie. Ne? Tai dabar mes, kai žvelgėm į tą evangeliją, tai galėtume savo taip ir nuo širdžiai pasakyti, ar labai taip aš jau trokštų to kryžiaus kažkokio nešimo, nes jeigu kalbam apie Jėzų, tai ten kryžiaus yra paslaptys, ne? Aišku, už kryžiaus paslapties slypi prisikėlimas, už kryžiaus paslapties atsiveria amžinasis gyvenimas, absoliutus santykis su Dievu, bet pripažinkim, kad tai mums nelabai pažįstami dydžiai, taip švelniai pasakys. Tai nelabai mums tokie artimi dydžiai ir jie gal net gazdinantis, o gal mes nuo jų šiek tiek bėgam, atsitolinam. Tai yra dydžiai, kurie turi būti priimti tikėjimu ir visišku pasitikėjimu,
išaukštinant Jėzaus asmenį, išaukštinant patį Dievą. Kitaip tariant, jeigu mes neieškom kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką, ar kuo dažniau, kaip čia pasakyti, santykių su Dievu, mums tampa labai sunku priimti tai, kad Viešpats kviečia mus jį sekti, juo sekti, būti panašiais į jį, nepaisyti to, kas dedasi su mumis, įsivaizduojat, nepaisyti, lengva pasakyti, kaip čia nepaisyti, mes visi rūpinamės, kuo geriau jaustumėmės, kad būtume sotus, laimingi, pavalgę, apsirūpinę viskuo, tai yra mūsų gyvenimas, kad būtų užtikrintas. Tuo tarpu Viešpats kviečia per daug nežiūrėti šitą gyvenimą ir labiausiai įsigilinti, įsigyventi į santykį su juo. Aišku, Viešpats nepasako čia iki galo, galbūt taip aiškiai, arba mes nesuprantam, kad jeigu mes atrasim tinkamą tą giluminį santykį su Dievu, visi kiti santykiai spręsis aplink mus iš tikrųjų. Bet mums tikrai dar kartą ir dar kartą grįžti tokia sunkoka tema, tai yra sunku suprasti. Mes kabinamės į žmonės, mes kažką tai šlovinam, kažką tai žvelgiam, kad kažkokie tai neva autoritetai yra žmonės, kažkokie žymus žmonės, dar kažkas tai tokio, sukuriam įvairiausius įvaizdžius, sekam tais įvaizdžiais. Ką turėčiau mintyje, nesakysim, kažkokios ten to kultūrinio pasaulio žvaigždelės, kažkokios estradinės, futbolo žvaigždelės, krepšinio žvaigždelės, dar kažkas tai, kokią tai reikšmę turi žvelgiant į Evangeliją. Tai čia dar ne viskas, pasižiūrėkim, kur yra tikroji laimė, kas sako psalme. Laiminga tauta, kuri tave garbinti moka džiaugsmingai, tavo veido šviesos apšviesta ji gyvena. Nulat linksmina ją tavo vardas, didžiuojasi tavo teisybė. Štai kur yra atsakymas visų tų ateinančios sekmadienio skaitinių, tai yra Dievo žodis, kuris iš tikrųjų skirtas tam, kad mes pažintume tiesą ir, kaip sako evangelistas apaštalas Jonas, tiesa padarys mus laisvus. Dabar kas yra ta tikroji laisvė? Tai iš tikrųjų tikra laisvė nuo visko. Tik tai laisvas žmogus nuo nuodėmės, nuo pasaulio, nuo klaidingo mąstymo gali pažinti Dievą ir tapti tikrai laimingu. Tai štai visa ta laimė mūsų, kad mes pradėtume teisingai, su meile, džiaugsmingai garbinti Dievą, kad jį mes pažintume, juo sektume ir suprastume, kur slypi tikrasis mūsų gyvenimas. Galėtume tai pasakyti, nes kartais tai būna, kad mes net ir negyvename, tik tai vargstam ant šitos žemės. O Viešpats Jėzus, ką sakė, aš atnešiau jums gyvybę, gyvenimą, aš taip norėčiau, kad jūs čia apščiai turėtumėt to gyvenimą. Tai va. Tai štai toks nelengvas mums iššūkis, arba net, sakykime, labai sunkus iššūkis, pamatyti tikėjimo akimis savo gyvenimą. Tikėjimo akimis, tai sunkus iššūkis, įsivaizduoju. Daug kas kaip pasitraukia, net laiko, nes pasaulio vertybės nori, nenori, bet jos turi trauktis, turi prarasti savo spindesį, savo žavesį, žvelgiant į pasaulio tikėjimo akimis. Jos turi prarasti savo spindesį. Ir turi būti atrastas naujas, gilesnis arba tiesiog be atsiveriantis santykis su Dievu, kuris apimtų visą mūsų būtį ir paruoštų mus iš tikrųjų ir iškeliavimui iš čia, bet dar labiau paruoštų susitikimui su Viešpačiu, pas kurį mes jau šiandieną turėtume eiti su džiaugsmu. Taigi, galbūt atrodytų, kad pasikartojam šiek tiek, bet tai yra labai svarbus tokie pasikartojantis dalykai, kad tikrasis džiaugsmas slypi Dievo pažinime. Tikrasis džiaugsmas slypi mokėjime Viešpatį išlovinti ir tam mes esam pašaukti. Ir tik tai tas, kas atpažįsta savo gyvenime Dievą kaip patį svarbiausią dalyką, iš tikrųjų nepraranda savo gyvenimo. Žiūrėkite. Ką sako evangelistas Matas toliau Evangelijai? Ir kas paduos bent taurę šalto vandens atsigerti vienam iš šitų žmonelių dėl to, kad jis yra mano mokinys, iš tiesų sakau jums, tasai nepraras savo užmokesčių.
Kitaip tariant, net smulkmenos, jeigu atpažįsti, kad štai Dievas veikia, jis yra pasaulyje, jisai kalba per savo žmonės tam, kad mes pažintume Dievo gelmės ir turėtume gyvenimą, tas nepraras savęs, nepraras savo užmokesčių. Tai tiesiog na, dar kartą turėtume savo pasakyti, aš tampu tikruoju savimi tik tada, kai esu kelyje į Dievo pažinimą. Kai esu kelyje į santykių su Dievu kūrimą. Taigi duok Dieve mums tai suprasti ir tą tiesą to pažinimo gyventi. Būkim palaiminti. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokiu oru tikėti savaitgalį? Šeštadienį išliks drėgni orai, daug kur palis, dieną kai kur galima perkūnija. Pūs pietvakarių vėjas iki 11 m per sekundę greičiu. Naktį temperatūra svyruos tarp 13-17 laipsnių šilumos. Dieną oras sušils iki 23 laipsnių. Sekmadienį irgi nepabėgsim nuo lietaus. Lietaus debesis apsilankys beveik visuose Lietuvos kampeliuose. Dieną vietomis pasigirs perkūnijos. Pūs vidutinio stiprumo vakarinių krypčių vėjas. Naktį oras atvės iki 17 laipsnių. Dieną sugrįš 25 laipsnių šiluma. Šiandien tariu Jums viso geriausio ir kviečiu pasimatyti pirmadienį. Gero savaitgalio!